Vakaras, labas vakaras, labas vakarėlis, prie mikrofono Giedrius Drukteinis ir kaip ir kiekvieną trečiadienį 19 valandą žinovų klubo protų mūšis. Sveiki atvykę ir dar turime apie 80 minučių pasijungti. Sakant, nes komandų gausėja sulig kiekvieną sekundę, dabar jų yra jau virš 70, na, bet kuriuo atveju tikėsime bus dar daugiau. Taigi, šį žaidimą šį vakarą norime pradėti sveikindami ir siūsdami pačius geriausius linkėjimus naujienų portalui šio žaidimo partneriui lrytas.lt, kuris vasario 20 dieną minėjo savo 15 gimtadienį. Šimtai straipsnių ir nuotraukų, keliasdešimt reportažų ir tiesioginių transliacijų kasdien, spalvingi projektai ir įdomios laidos. Tokiu ritmu vyksta įdomus ir atsakingas lrytas.lt komandos darbas per 15 metų sugulęs į 100 000 internetinės erdvės puslapių. Beje, įdomus faktas, kad tame portale ir yra apie 100 mano paties tekstų bei 14 tekstų apie mane. Ne. Taigi, šiaip ar taip, taipagi džiaugiamės ir didžiuojamės anonsuodami šio žinovų klubo žaidimo svečią, tai teisininką ir scenaristą Andrių Zimaitį, uždavusi tikrai įdomių klausimų. Priminame visiems dalyviams, kad šitas žaidimas turi, kaip sakoma, tikrai realių galimybių jums visiems praturtėti, bent jau praturtinti savo turimas bibliotekeles. Nes nugalėtojų laukia puikus leidyklos vaga prizai. Pirmos vietos laimėtojai gaus net 3 knygas, antros vietos laimėtojai gaus 2 knygas, na, o trečios vietos laimėtojai pasitenkins 1 knyga. Nu, kaip sakoma, vis tiek geriau negu nieko. O leidyklos darbuotojai savo nuožiūrą parinks pačius įdomiausius leidinius. Pavyzdžiui, tokius kaip, na štai, rašytojo Eriko Berne knyga Žaidimai, kuriuos žaidžia žmonės, ar ne? Šitas daktaras Erikas Berne tai yra žymus JAV psichoanalitikas, sukūręs naują revoliucinę teoriją transakcinę analizę, kurios principus ir aprašė šioje knygoje. Mat, pasak autoriaus, žmonių žaidimai yra ritualinės transakcijos arba tarp asmeninio elgesio modeliai, kurie gali būti nuoroda į užslėptus jausmus ir emocijas. Skamba sudėtingai, tačiau bet kuriuo atveju visa tai yra išdėstyta paprasta žmonėms suprantama kalba. Taigi, antroji knyga, kurią nudžiuginsim šio žaidimo laimėtojus, tai yra lietuvių rašytojas Evos Tombak nauja knyga Minčių žvėrynas. Autorė pakvies skaitytojus nuoširdžiam ir atviram pokalbiui su ja ir savimi pačiais, taip pat pasidalins savo patirtimis, atradimais, išgyventais nusivylimo etapais. Knyga neduos, aišku, konkretaus recepto, kaip tapti sėkmingam, turtingam ar gyventi be rūpesčių, bet atsisakydama kategoriškų sustabarėjusių šūkių apie tai, kaip pasiekti gyvenimo nušvitimą pelnatvę, atrasti vienintelį ir tikrąją tiesą, Eva Tombak nepretenduoja nieko įtikinti ir perskaitė jos knygą. Vis dėlto dar turėsite galimybę, na, bent jau nebepatirti sekinančių minčių antplūdžių, arba visam gyvenimui išmoksite, kaip virtuoziškai suvaldyti įvaldytas dvejones. Trečioji knyga, kuri irgi nudžiugins šio žaidimo laimėtojus, tai yra Anos Newton knyga Darnus gyvenimas. Na, kaip sakoma, pagrindiniai trys principai, apie kuriuos rašo autorė, tai yra gyvenimas, darbas ir namai. Ir, pasak šitos autorės, kertinis akmuo siekiant harmonijos yra finansinio minimalizmo prisijaukinimas. Galbūt nustepsite, tačiau vienas iš būdų patirti darnaus gyvenimo jausmą yra tinkamai įsivertinti savo piniginius išteklius ir deramai organizuoti gaunamų ir išleidžiamų pinigų srautus. Taigi, apie tai bus šita knyga. Na, bet kuriuo atveju, kaip šitas visas knygas arba ir daugelį kitų galite įsigyti Vagos knygynuose, nes akcentuojame tai, kad dalis Vagos knygynų jau dirba. Informacija apie jų darbo laiką bei knygų atsiėmimo punktus rasite tinklapyje vaga.lt bei vaga Facebook paskyroje. Knygynuose beje būtina vis dar dėvėti apsauginės veido kaukės, laikyti saugaus atstumo, dezinfekuoti rankas, bet visą tai atlikus bus galima mėgautis puikiu profesionaliu vaga komandos konsultantų darbu.
Na, o tie, kurie neturite galimybės apsilankyti fiziniuose knygynuose, kviečiame apsilankyti internetiniame Vagos knygyne adresu vaga.lt. Ir, aišku, turėsite galimybę savo įsigytą knygą atsiimti, bet kuriame knygyne visoje Lietuvoje tą pačią dieną saugiai ir be eilių. Atėjus, tai reikės tik tai parodyti kodą, kurį gausite transakcijos, tai yra knygos pirkimo ir apmokėjimo metu. Ir šita atsiėmimo paslauga galioja ne tik knygoms, o ir jas lydinčioms prekiams. Na, tokiams kaip, pavyzdžiui, kanceliariniai reikmenys. Tiesą sakant, irgi pabrėžiu, kad pats išbandžiau šitą paslaugą ne kartą ir visada viskas buvo tvarkoj ir malonu. Be to, gera naujiena, visą mėnesį yra taikoma 25% nuolaidos akcija populiariausiams knygoms. Bet daugiau apie tai informacijos svetainėje vaga.lt. Na ką, turime jau 118 komandų, ar ne, ir tiesiog šiek tiek primename, kaip čia geriau visiems prisijungti, ar ne, tai yra gana paprasta, akivaizdu, kad daugumai iš jūsų visą tai žinote, ar ne, taigi, prisijungimai reikalingą informaciją rasite Žinovų klubo Facebook renginio ar populiariaja šnekta evento aprašyme, ar ne, tai yra Kahoot platformoje jūs rasite, kaip sakoma, tokią skiltelę, į kurią reikia įvesti žaidimo piną, kuris yra 1889222, ar ne, o tą piną jūs galite rasti twitch.tv platformoje. Na ir iš principo daugmaž tiek turbūt tos informacijos, belieka gal tik tai priminti, kad šio ir visų praeitų žaidimų archyvo ieškokite naujienų portale lrytas.lt. Tame pačiame lrytas.lt portale, bet kurią savaitės dieną jūs džiugins žinovų klubo testai. Reikės tos internetinės svetainės temų rodiklyje įvesti žodžius žinovų klubas ir viską pamatysite, viską vienoje vietoje ir patogiai. Daugiau informacijos apie žaidimų turinį, svečius partnerius ir įdomiausius klausimus rasti žinovų klubo Vagos Facebook paskyrose. Taipogi norime paskatinti visus žaidėjus, taipogi kurti ir siūsti mums irgi savo klausimus, labai mielai juos priimsime, apdirbsime ir paskelbsime ir visi turėsime gerą laiką, nes bet kuriuo atveju, kaip ir šio žaidimo, taip ir viso žinovų klubo veiklos paskirtis, ne tik turėti gerą laiką, bet ir praturtėti intelektualiai prasme ir gerai praleisti kiekvieno trečiadienio vakarą. Taigi, jeigu turite kokių pageidavimų, komentarų, arba kažkokių tai naujų klausimų, arba šiaip kažkokių tai racionalizacinių pasiūlymų, kaip pagerinti mūsų veiklą ir šį žaidimą, kaip jį padaryti dar įdomesniu, spalvingesniu ir turiningesniu, rašykite mums adresu projektai@vaga.lt ir tikrai neliksite neišgirsti. Na, daugmaž tiek tada informacijos, kaip ir kiekvieno žaidimo pradžioje, taigi galėtumėm iš principo kaip ir tą žaidimą jau ir pradėti, ar ne, taip turime beveik 130 komandų ir bet kuriuo atveju galės pasijungti dar daugiau žmonių ir taip toliau. Na kągi, važiuojam, pradedame žaidimą, primename, jį sudaro 4 turai, kiekvienas turas turės 7 klausimus, kiekvienas turas turi savo tematiką, pirmojo turo tematiką, kaip visada, tai bus Lietuva. Na kągi, pasiruoškite, kojas į rankas ir pradedame žaidimą. Taigi, pirmas klausimas. Beje, 2 už tai gaunama taškų. Klausimas skamba taip. Kas ši garsi nuotraukoje matoma lietuvių kilmės mokslininkė, archeologė bei antropologė? Ar tai Birutė Marija Galdikas? Ar tai Birutė Marija Gimbutienė? Ar tai Marija Kiuri? Ar tai Jūratė Statkutė de Rosales? 30 sekundžių kaip visada atsakymui ir laukiame jūsų versijos. 5, 4, 3, 2, 1. Ačiū jūsų atsakymai priimti. 133 atsakymai, iš kurių absoliuti dauguma, 88 komandos, atsakė visiškai teisingai taip. Ta garsi lietuvių kilmės mokslininkė, archeologė ir antropologė, kurią jūs matėte nuotraukoje, yra išties Birutė Marija Aleksaitė Gimbutienė. Kaip žinia, ji yra gimusi 1921 metais Vilniuje, mirė 1994 metais Los Andžele, Kalifornijoje. Bet tais pačiais metais buvo perlaidota Kaune Petrašiūnų kapinėse. Kaip jau minėta, ji buvo amžinatilsi lietuvių kilmės archeologė ir antropologė,
archeomitologijos pradininkė, tyrusi Europos neolito ir bronzos amžiaus kultūras bei suformulavusi kurganų hipotezę. Kągi, važiu taip, po šito pirmojo klausimo, pirmoji vietoje komanda Kaminkretys, antroji knygų žiūrkė, trečioji Forket Junior, čia taip turbūt reikia itališką manierą tarti, bet ketvirtoji vietoje turbūt vyresnioji Forketa, jau be Junior, kažką, no, o penktoji vietoje komanda Batata. Kągi, važiuojame prie antro klausimo. Antras klausimas skamba taip. Kam anksčiau Lietuvoje buvo naudojamas šis nuotraukoje matomas ant grindų gulintis daiktas? Siūlų susukimui, vištų plunksnų nupešimui, patų nusijėmimui ar gyvačių gaudimui? Penkios 4, 3, 2, 1. Ačiū jūsų atsakymai priimti. 131 komanda spėjo ir 70 atspėjo teisingai batų nusiemimai. Aišku, iš karto atsiprašome, gramatiškai teisingai reiktų sakyti batų nusievimui. Bet, kaip sakoma, bet kuriuo atveju, tai būtent šita funkcija ir yra teisinga ir į tai atsakė net 70 komandų. Ir po šito antrojo klausimo padėtis turnyrinėje lentelėje pasikeičia. Pirmoji vietoj knygų žiūrkė, antroji vietoj di, trečioji vietoj kaminkretys nukritęs iš pirmos vietos, na, o toliau rikiuojasi dzūkų tankas ir yellow fish. Kągi, pažiūrėkime, ką mums atneš trečias klausimas. Trečias klausimas skamba taip, kurio aukštaitijos miesto herbe yra pavaizduota pasaga. Tą simbolį jūs matote savo ekranuose. Atsakymų variantai – Zarasų, Ukmergės, Kupiškio ar Utenos. Kągi, lygus 2-1 sekundėje, jau beveik visos komandos buvo atsakiusios, 132 atsakymai ir 76 komandos atsako teisingai, kad tai yra Utenos miesto herbe pavaizduotas simbolis, tai yra pasaga. Po šito klausimo pirmo vieto išlieka knygų žiūrkė, antroje vieto išlieka di, į trečią vietą pakyla yellow fish. Kągi, važiuokime prie ketvirto klausimo. Klausimas skamba taip. Kurio etnografinio regiono šis šūkis lotynų kalba? Patriam tuam mundum existima. Ar tai aukštaitijos šūkis, ar žemaitijos? Gal dzūkijos, o gal suvalkijos? Koks jūsų variantas? Jūsų atsakymai priimti, 132 atsakymai ir 63 komandos, tai yra dauguma, atsakė teisingai. Taip, tai yra aukštaitijos šūkis, kuris lietuviškai reiškia savo tėvynę laikyk visų pasaulių. Ir po šito atsakymo padėtis turnyriniai lenteliai visiškai nepasikeičia, pirmoji vietoj tebelieka knygų žiūrkė, antroji vietoj di, trečioji vietoj komanda pasivadinusi Yellow Fish. Kągi, važiuokime prie penkto klausimo. Klausimas skamba taip. Kuris iš šių Lietuvos kurortų prieškurių buvo labiau išpopuliarėjęs kaip kūrybinis kurortas? Keturi variantai – Druskininkai, Nida, Birštonas bei Palanga. Jūsų variantai. Penkios, keturios, trys, 2, 1, ačiū už atsakymus, 133 komandos spėjo ir tik 45 atspėjo teisingai, tai buvo Nida. Jis buvo išpopuliarėjęs kaip kūrybinis kurortas dėl glaudaus ryšio su vokiečių meninkų bendruomenė, kuri buvo pamėgusi tenykšti Blodės viešbutį. Na ir po šito klausimo, ne, vis tiek lyderių pozicijos nepasikeitė, pirmoji vietoj knygų žiūrkė, antroji vietoj di, trečioji vietoj komanda, kuri vadinasi Yellow Fish. Eikime prie šeštojo, prieš paskutinio pirmo turo klausimo. Klausimas skamba taip. Kuriame iš dabartinių etnografinių regionų nuo 13 iki 14 amžiaus gyveno lamatų gentys? Aukštaitijos, Suvalkijos,
Žemaitijos ar Dzūkijos. Jūsų variantai. Penkios, keturios, tris, dvi, viena. Ačiū, 132 atsakymai ir 59 komandos atspėjo visiškai teisingai, kad Lamata, dar minima kaip Lamato, Lamotina bei Lamentin, 13-14 amžiais Baltų žemė, kuri driekiasi tarp Šilutės ir Priekulės, Švėkšnos ir Vainuto apylinkių. Archeologai Lamatą labiau priskiria skalvių gentims. Na, tokia mat informacija. Kągi, po šito klausimo šiek tiek pasikeitimų turnyriniai lentelėje. Pirmoje vietoje išlieka knygų žiūrkė, į antrąją vietą pakyla Yellowfish, na, o trečioje vietoje naujas debutantas, komanda, kuri vadinasi Vilis. Ir eikime prie paskutinio pirmo turo klausimo. Jisai skamba labai paprastai. Koks miestas anksčiau vadinasi Starapolė? Ar tai Jonava, ar Trakai, ar Zarasai, o gal Marijampolė, jūsų variantai. Penkios, keturios, trys, dvi, viena. Ačiū už atsakymus. 132 komandų. Daugiau kaip pusė, ne 71, atspėjo visiškai teisingai tai, kad tai yra Marijampolė, miestas pietvakarių Lietuvoje, neoficiali Suvalkijos arba Suduvos sostinė. Septintas pagal dydį Lietuvos miestas, kuriame 2020 metais gyveno beveik 35 tūkstančiai gyventojų. Na, šiek tiek papildomos istorinės informacijos. Taip kaip šio miestelio atsiradimui ir augimui esminės įtakos turėjo marijonai, ne mikutavičiai, bet tiesiog religinė sekta, jų garbiai gyvenvietė ir buvo pavadinta, pridedant priesagą polę. Visa tai vyko maždaug apie 1756 metus. Tačiau šitas sandas polė, nėra vienareišmiškai aiškinamas. Jis galėjo būti tiek graikų kilmės, kaip žinia, graikiškai polis reiškia miestas arba pilis, antra vertus, slaviškai polė reiškia laukas. Nors ankstesnis gyvenvietės pavadinimas Starapolė yra kilęs nuo bendrinių žodžių stara senas plus polė laukas. Kaip ir patys puikiai žinote, sovietmečiu šis miestas buvo vadinamas dar trečiuoju variantu, tai yra Lietuvos revoliucionieriaus Kapsuko vardu. Taigi, po septintojo klausimo ir po pirmojo turo, kokia situacija mūsų turnyriniai lenteliai, jinai ypatingai nesikeičia, pirmoji vietoje išlieka knygų žiūrkė, antroji vietoje komanda pasivadinusi Yellowfish, trečioji vietoje išlieka Vilis. Kągi, tai buvo pirmasis turas, turbūt nieko nelaukiant galim važiuoti ir prie antrojo. Kągi, pradėkim antrąjį turą. Antrojo turo tema, kaip žinia, na, šito atveju yra mūsų garbingo svečio, teisininko ir scenaristo Andriaus Zimaičio pateikti klausimai apimantys mysles bei nosines raides. Kągi, pasižiūrėkime, kokius klausimus mums parengė Andrius. Pirmas klausimas. Lotiniškai X yra kverkus. Seniausias Latvijoje X yra kaivės, Estijoje tame lauri. Kas X būtų lietuviškai? Žaslas, ąžuolas, žasis ar spastai? Jūsų variantai. Penkios, keturios, trys, dvi, viena. Ačiū jūsų atsakymai priimti. 126 komandos spėjo ir 87 atspėjo visiškai teisingai. X yra ąžuolas. Ačiū už atsakymus, žiūrim, kas pasidarė turnyriniai lenteliai. Jokių pasikeitimų, bent jau viršuje. Knygų žiūrkite be pirmauja, antroji vietoje Yellowfish. Vilis išlieka trečioji vietoje. Eikime prie antrojo Andriaus klausimo. Antras klausimas skamba taip. Kaip vadinasi žemės rutulio teritorija tarp šiaurės ir pietų, kurioje Saulė pasiekia zenitą bent kartą per metus? Ar ta teritorija vadinasi atograža, ar saulėgrįža,
ar vidugraža? Vidugraža. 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 Taip, kolegos, sufleruoja. 4, 3, 2, 1. Kągi, ačiū už atsakymus. 132 atsakymai ir 67 komandos. Tik 67 komandos. Atspėja teisingai, kad tai yra atograža. Net ir neteisingas mano ištartas žodis vidugraža vis dėlto nepadėjo. Taigi, po šito sukto klausimo į pirmą vietą išsivežė Yellow Fish, antroji vietoj vėl į lyderių trejetuką sugrįžusi knygų žiurkė, o trečioji vietoj di. Išstumusi Vili, kurio nebėra nei ketvirtoj, nei penktoj vietoj. Vili, aišku, Vilis aiškiai atsakė neteisingai. Taigi, trečias klausimas. Lietuviški jų pavadinimai. Kaušas, Vokietijoje, prasčiokų vežimas, Graikijoje, didžioji lokė. Ar tai grįžulo ratai? Jūsų variantas yra vienas iš dviejų. Taip arba ne. Kurį pasirenkate? Dar turite daug laiko. Likus net 15 sekundžių beveik visos komandos yra atsakiusios. Bet dar kelios galvoja varto enciklopedijas. Ir likus 2 sekundėm visos komandos jau atsakė. Ačiū visų atsakymai priimti. 123 komandos spėjo ir 105 komandos atspėjo visiškai teisingai. Taip, tai yra grįžulo ratai. Ir po šito klausimo Yellow Fish vis tiek išlieka lyderio pozicijoje, antrieji vietoj di ir trečioji vietoj naujas pavadinimas Apus. Kągi, sveikiname Apus patekus į lyderių trejetuką ir eikime prie sekančio klausimo. Klausimas skamba taip. Koks terminas apibūdina darbą, kurį atlieka arba gali atlikti elektros krūvis tekėdamas grandinę? Keturi variantai. Tai yra įlanka, tai yra įtampa. Tai yra įkrova, tai yra įlinka. Kurį pasirinksite jūs? 30 sekundų. Trys, dvi, viena, 132 atsakymai priimti. Ačiū labai, na kągi, 109, absoliuti, visiškai absoliuti dauguma atspėjo. Tai yra, na ką atspėjo, tiesiog žinojo, kad taip, tai yra įtampa. Sveikiname ir žiūrim, kas atsitiko turnyrinėje lentelėje, o iš esmės jokių pakitimų, nes visi trys lyderiai, tai Yellow Fish, D ir Apus, akivaizdžiai atsakė teisingai. Kągi, pasižiūrėkime, ką mums atneš dar vienas klausimas. Už jį gausite dabar 2 taškų. Taigi, šis klausimas skamba taip. Lietuvoje aptinkamos mažosios, kalninės, želmininės, snieginės ir dar keleto rūšių jos. Klausimas. Kas yra jos? 4 variantai. Saulėgražos, myslės, įlankos ar žasys. Ačiū už atsakymus, 95 komandos absoliuti dauguma atsakė visiškai teisingai, taip tai yra žasys. Aš asmeniškai beje būčiau pasirinkęs variantą saulėgražos ir būčiau atspėjęs neteisingai. Taigi, po šito teisingo daugumos atsakymų, šiek tiek pasikeitimų turnyrinėje lentelėje, pirmoje vietoje išlieka Yellow Fish, tačiau antroje vietoje yra Dzūkų tankas, o trečioje vietoje Senbuvė turnyrinės lentelės lyderių sąraše, komanda pasivadinusi D. Kągi, pasižiūrėkim, kas yra šeštajame klausime. Šeštasis klausimas skamba taip. Jei sapnuojate jį, reiškia, kad jūs įsitvirtinsite savo amate. Jis yra mirties ir nelaimės ženklas. Pačiam sudaužyti jį prisiminsi ar kažkas primins kažkokį seną skausmą. Nauja jį sapne nusipirkti, nauja sėkmė permainos gyvenime. Taigi klausimas, kas yra jis? 4 atsakymų variantai, kurie skamba taip. Vašas, žaslas, asotis arba graštas.
5, 4, 3, 2, 1. Ačiū jūsų atsakymai priimti. 129 komandos spėjo ir kažkaip 122 atspėjo visiškai teisingai. Taip, tai yra asotis. Ir po šito teisingo atsakymo situacija turnyrinės lentelės lyderių tarpe visiškai nesikeičia. Pirmoji vietoje išlieka Yellowfish, antroji vietoje Dzūkų tankas, trečioji vietoje D. Kągi, eikime prie priešpaskutiniojo, tai yra, atsiprašau, paskutiniojo antro turo klausimo, kuris skamba irgi suktai. Jis skamba taip. Kaip vadinamas skaidrus kūnas apribotas dviem sferiniais arba kitokios formos paviršiais? Keturi variantai. Ašis, lešis, lasta arba ražas. Dvi, viena, viskas jūsų atsakymai priimti. Na, kiekvienas skaitė Žiulio Verno knygą Paslaptingoji sala, turbūt puikiai atsimena, kaip jie iš akinių pasidarė tai, kas ir sudaro teisingą atsakymą šito klausimo, tai yra be abejo lešės. Net 123 komandos atspėjo teisingai, nu ką atspėjo, tiesiog žinojo. Taigi ir po šio paskutinio antro turo, tai yra ir po viso antrojo turo, turnyrinė lentelė nesikeičia. Yellowfish išlieka lyderio pozicijoje, antroji vietoje yra Dzūkų tankas, trečioji vietoje komanda D. Na kągi, nieko nelaukiant, kolegos, kelkimės į trečiąjį turą, kurio tema, kaip žinia, yra istorija ir geografija, kaip ir kiekviename žaidime. Kągi, pasižiūrėkime, koks yra pirmas trečiojo turo klausimas. Tas klausimas skamba taip. Kokia šalis apjungia tris teritorijas? Fezan, Tripolitanija ir Kirenaika. Keturi variantai. Iranas, Irakas, Libija, Egiptas. Penkios, keturios, trys, dvi, viena. Ačiū už atsakymus. 120 komandos atsakė, iš kurių 68 pasirinko teisingai variantą Libiją. Na, aišku, tie, kas išmanote geografiją ir atsimenate, kas yra Libijos sostinė ir atsimenate tokį miestą Tripolį, turbūt ir nesunku numanyti, kurioje šalyje jisai yra ir nuo ko yra kilęs to miesto pavadinimas. Taip, taigi teisingas atsakymas yra Libija. Ir po jo šiek tiek pakeitimų lyderių pozicijose, pirmoje vietoje išlieka Yellowfish, antroje vietoje Dzūkų tankas, bet į trečiąją vietą vėl pakilo ir sugrįžo į lyderius komanda, kuri vadinasi knygų žiurkė. Kągi, pasižiūrėkime, kaip skamba antras trečiojo turo klausimas. Jį atsakymai yra labai paprasti, taip arba ne. Klausimas skamba taip. Karakumai dykuma centrinėje Azijoje. Išvertus iš tiurkų kalbos reiškia juodasis smėlis. Taip ar ne? Koks jūsų variantas? Na, likus dar net 7 sekundėm, jau praktiškai visos komandos yra atsakę, bet dar atsiranda ir naujų atsakymų. Viskas 132 atsakymai, iš kurių 75 vis dėlto atsakė teisingai. Taip, karakumai, dar kaip žinia yra tariama karakum arba garagum, dykuma centrinėje Azijoje, kurios pavadinimai išvertus iš turkų kalbos būtent ir reiškia juodasis smėlis. Mat šita, kaip ir patys turbūt žinote, karakumų dykuma užima apie 70% visos Turkmenijos teritorijos. Ji yra labai negausiai apgyvendinta, maždaug vienas žmogus gyvena 6,5 kvadratinio kilometro. Karakumai, taip irgi šiek tiek suteikiant geografinės informacijos, yra į rytus nuo Kaspijos jūros, Aralo jūra yra Karakumų šiaurėje, o Amudarija, tai yra upė ir Kizilkumo dykuma, dengia šiaurės rytų Karakumų pusę. Tai va. Tiek vat informacijos, kągi, pažiūrėkim į trečią klausimą, nes iš tikrųjų po šito klausimo padėtis turnyriniai lenteliai nesikeičia. Pirmoji vietoje Yellowfish, antroji vietoje Dzūkų tankas, trečioji knygų žiurkė.
O trečias klausimas, už kurį gausite dvigubai daugiau taškų, skamba taip. Kas sieja šios pavadinimus? Zelandija, Džersi, Jorka ir Orleana. Keturi atsakymo variantai, kurie skamba taip. Juose visose vyksta bliuzo festivaliai. Tai miestų dalis, arba kitaip vadinami mikrorajonai. Trečias variantas – tai žmonių pravardės. Ir ketvirtas variantas – jie visi turi antrininkus. Koks variantas yra arčiausiai jums prie širdies? 5, 4, 3, 2, 1, 123 atsakymai, ačiū priimti, iš kurių mažiau nei pusė, tik 62 komandos atsakė teisingai, tai, kad iš tikrųjų jie visi turi antrininkus, tai yra vietovės ir miestus, kurie skamba lygiai taip pat, tik tai priekyje pridėjus žodį naujasis arba new, nes, kaip ir žinote, yra tokia šalis kaip Naujoji Zelandija, yra miestas, o ir ne vienas, kuris vadinasi New Jersey, yra miestas visų svajonė, tai New Yorkas, ir yra miestas, kuriame iš tikrųjų vyksta beje džiazo festivaliai, tai yra Naujasis Orleanas. Ir po šito atsakymo situacija turnyriniai lenteliai pasikeičia nežymiai, bet vis dėlto pasikeičia. Yellowfish vis tiek lieka pirmoje vietoje, antrą pakyla knygų žiurkė, trečiąją vietą užima di. Ir ketvirtoji vietoje staiga vėl atsiranda Vilis. Kažkodėl tai kažkaip atsirgu už tą komandą, kuri vadinasi Vilis. Nežinau net kodėl. Na kągi, ketvirtas klausimas. Su kokios kaimyninės šalies dinozauru bučiuojasi šis Kinijos dinozauras, ką jūs matote nuotraukoje ekrane? Keturi variantai. Su Mongolijos, su Afganistano, su Rusijos ir ketvirtas variantas su Indijos. Labai žymi, kaip sakoma, skulptūra, daugelį atvirukų ją galima pamatyti. Galima netgi nusipirkti alavinės figūrėlės šitų dinozaurų. 3, 2, 1 sekundė, 125 atsakymai yra priimti ir 75 akivaizdžiai apsilankė arba Kinijoje, arba Mongolijoje, nes atsakė visiškai teisingai, kad taip. Tai yra su Mongolijos dinozauru, besibučiuojantis Kinijos dinozauras. Ir po šito atsakymo, kokia situacija turnyriniai lenteliai, Yellowfish pirmoj vietoj, knygų žiūrkė antroj vietoj, Vilis pakilo į trečiąją. Kągi, eikime prie sekančio klausimo. Penktas klausimas skamba taip. Kieno tai žodžiai? Miegančios tautos arba pradingsta, arba prabunda vergais. Keturi variantai. Ar tai pasakė Otto von Bismarckas, ar tai pasakė Mustafa Kemalis Atatürkas, ar tai pasakė Karlas Gustavas Mannerheimas, ar tai pasakė Charles de Gaulle. Jūsų variantai. Dvi, viena, ačiū jūsų atsakymai priimti, 124 komandos spėjo ir... Tik 44, net ir matydamos to autoriaus nuotrauką ekrane, kaip sakoma, atspėjo teisingai. Taip, tai pasakė Mustafa Kemalis Atatürkas, tai šiuolaikinės Turkijos Respublikos įkūrėjas bei pirmasis jos prezidentas. Ačiū už atsakymus, žiūrim, ar pasikeitė situacija turnyriniai lenteliai. Ne. Yellowfish tebe pirmauja, knygų žiūrkė užima garbingą antrąją vietą, na o Vilis... Tebėra trečias. Kągi, eikime prie šeštojo klausimo. Į šeštąjį klausimą atsakymai paprasti du, taip arba ne. Klausimas skamba taip. Kokia tai istorinė asmenybė, kurią jūs matote nuotraukoje? Ar tai Nefertiti? Taip arba ne. Penkios, keturios, trys, dvi, viena, ačiū jūsų atsakymai priimti ir 100 komandų atsakė teisingai, tai yra ne, tai nėra Nefertiti, nes tai, ką jūs matėte nuotraukoj, tai yra Kleopatra. Kągi ir po šito atsakymo, ką mes turime... Šiek tiek pasikeitimų turnyriniai lenteliai. Pirmą vietą išsiveržė knygų žiurkė, Yellowfish nukrenta į antrąją vietą, o Vilis stabiliai išlieka trečias. Kągi, eikime prie paskutiniojo trečiojo turo klausimo.
Taip, klausimas skamba taip. Šioje Europos šalyje, dvitaškis, gydytojai turi teisę klysti. Veikia geriausias geležinkelis, veikia pieno pardavimo automatai, yra moteriški pisuarai, o visiems vyrams iki 55 metų privaloma karinė tarnyba. Taip pat jo yra legalizuota eutanazija. Kokia tai šalis? Ar tai Liuksemburgas? Taigi, jūsų variantas taip arba ne. Už šitą atsakymą, teisingą aišku atsakymą, gausite dvigubai daugiau taškų. Mums liko 5, 4, 3, 2, 1 sekundė. Ačiū jūsų atsakymai priimti. 129 komandos spėjo ir tik 59 komandos atspėjo teisingai, pasirinkdamas atsakymą ne. Tai ne Liuksemburgas, nes iš tiesų tai, kas buvo išvardinta klausime, yra apie Šveicariją. Šveicarija, arba kitaip oficialiai vadinama Šveicarijos konfederacija, yra mažiausia pasaulyje federacinė valstybė įsikūrusi vidurio Europoje. Ja sudaro 26 kantonai. Atsimenate tokį Maironio eilėraštį Vakaras ant ežero 4 kantonų. Na, kaip ir visi puikiai žinote, Šveicarija šiaurėje ribojasi su Vokietija, rytuose su Austrija ir Lichtensteinu, pietuose su Italija, o vakaruose su Prancūzija. Įdomu tai, kad Šveicarijoje veikia net 4 valstybinės kalbos, tai yra vokiečių, prancūzų, italų ir retoromanų. Ir aš pažinau vieną Šveicariją, beje, kurios gimtoji kalba buvo Italija, tai jis sakė, jeigu nori Šveicarijoje padaryti karjerą valstybinėse institucijose, privalai mokėti mažiausiai 3 kalbas. Taigi, po šio atsakymo užbaigiančio trečiąjį turą, tai yra ir po trečiojo turo, kokia situacija turnyriniai lenteliai, ypatingai nepasikeičia, pirmoji vietoje išlieka knygų žiurkė, antroji vietoje komanda, kuri vadinasi Yellowfish, trečioji vietoje Vilis, ketvirtoji vietoje komanda, kuri vadinasi Nežiniukė, na, o penktoji vietoje vis dar kovoja dėl teisės įsiveržti į lyderius Dzūkų tankas. Kągi, tai buvo trečiojo turo pabaiga ir eikime dabar prie ketvirtojo, tai jau paskutiniojo turo ir visi turite realią situaciją, realią galimybę pakeisti tą turnyrinę lentelę, nes ketvirtasis turas yra sudarytas iš įvairių plataus profilio klausimų. Taigi, pirmas klausimas skamba taip. Ar tiesa, kad žodį automobilis išvertus iš graiko kalbos reiškia savaime judantis? Jūsų variantas vienas iš dviejų, taip arba ne. Jūsų atsakymai. Penkios, keturios, trys, dvi, viena. Ačiū jūsų atsakymai priimti. 129 komandos spėjo ir iš kurių 108 atspėjo visiškai teisingai. Mat spėjų buvo skaičiusios kitą Žiulio Verno knygą 20 tūkstančių mylių po vandeniu, kur, kaip atsimenate, kapitonas Nemo plaukėjo po vandeniniu laivu, kuris vadinosi Nautilius. Ne, kas reiškia judantis tarp judančių, ar ne, ir taip toliau. Tai va, kaip sakoma, truputėlį kažkaip prisijęsi su automobilis, bet kuriuo atveju 108 komandos, taip jį ir atspėjo. Kągi, po pirmojo klausimo, kokia situacija turnyriniai lenteliai, iš esmės jokių pasikeitimų, knygų žiūrkė pirmoje vietoje, Yellowfish antroje, trečioje vietoje Vilis, na ir Nežiniukė su Dzūkų tanku užima garbingas ketvirtą ir penktą vietą. Važiuojame prie antro klausimo. Antras klausimas vėl turi tik 2 atsakymus, taip arba ne. Ir jisai skamba taip. Lietuvoje sovietmečių buvo gaminami autobusai. Taip ar ne? Penkios. 4, 3, 2, 1. Ačiū jūsų atsakymai priimti. 126 komandų, 72 atspėjo visiškai teisingai. Taip, vis dėlto Lietuvoje sovietmečių buvo gaminami autobusai.
Juos gamino Kauno autobusų gamykla abreviatūra KAG. Joje maždaug nuo 1940 iki 1980 metų buvo pagaminta apie 12 tūkstančių autobusų. Na ir po šito klausimo ir jūsų atsakymų situacija turnyriniai lenteliai nesikeičia, knygų žiūrkė tebe pirmauja, antroji vietoje Yellow Fish, trečioji vietoje Willis, ar ne, ir tada mes galime važiuoti prie trečio klausimo. Taigi trečias klausimas vėl yra su labai paprastais atsakymo variantais, tai yra taip arba ne. Ir klausimas skamba taip, ar tiesa, kad dabartinis automobilių gamintojas Škoda užgimė Slovakijoje. Jūsų spėjimas, taip arba ne? Penkios, keturios, trys, dvi, viena. Ačiū jūsų atsakymai priimti. 127 komandų, 82 komandos atsakė, kad ne. Škoda užgimė ne Slovakijoje ir jie buvo visiškai teisūs, nes Škoda kaip tyčia užgimė Čekijoje. Taigi, ir po šito atsakymo situacija turnyriniai lenteliai vėl visiškai nesikeičia. Knygų žiūrkite be pirmauja, Yellow Fish antroji vietoj, trečioji vietoj Willis. Kągi, eikime prie ketvirtojo klausimo. Už teisingą atsakymą gausite dvigubai daugiau taškų. Vėlgi klausimas apie tą pačią Škodą. Klausimas, koks buvo įkūrėjo Škodos vardas? Keturi variantai. Emilis, Vaclavas, Hansas arba Ferdinandas. Jūsų variantai. Penkios, keturios, trys, dvi, viena. Ačiū jūsų atsakymai priimti. 123 komandos spėjo, iš kurių 64, šiek tiek daugiau nei pusė, spėjo visiškai teisingai. Škodos vardas buvo Emilis. Taigi ir po šio ketvirtojo klausimo situacija turnyriniai lenteliai pasikeitė beje. Pirmoji vietoje tebe lieka knygų žiūrkė, antroji vietoje tebe lieka Yellow Fish, bet iš lyderių trejetuko iškrito Willis ir jį pakeitė komanda, kuri vadinasi Nežiniukė. Kągi, eikime prie sekančio klausimo. Penktasis klausimas skamba taip. Koks buvo pirminis dabartinio automobilių gamintojo Toyota Japonijoje pavadinimas? Keturi variantai. Ar jis vadinosi Yazuchi? Ar jis vadinosi Suzuki, ar jis vadinosi Toyota, o gal jis vadinosi Toyota. Koks jūsų variantas? Trys, dvi, viena. Ačiū jūsų atsakymai priimti. 120 spėjimų, iš kurių 73 yra visiškai teisingi. Taip, dėja, ta kompanija pačioje pradžioje vadinosi Toyota. Nuo jos įkūrėjo Kiichiro Toyodos. Tie, kas skaitėte mano knygą 50 sėkmės istorijų apie prekių ženklus, ten visa ta istorija yra plačiai aprašyta ir iš tikrųjų žmonės dažnai nustemba, kad Mazda kažkada vadinosi Matsuda, o Toyota kažkada vadinosi Toyota. Kągi, ačiū už jūsų atsakymus, po šio penktojo paskutinio turo klausimo situacija turnyriniai lenteliai atrodo taip. Knygų žiūrkė pirmoj vietoj, Yellow Fish antroj vietoj, trečioj Nežiniukė. Ketvirtoj vietoj pasirodo naujo pavadinimo komanda Darkness, na, o Dzūkų tankas stabiliai įstrigęs penktoje vietoje. Kągi, dar du klausimai, prieš paskutinis šio mūsų vakarinio žaidimo klausimas skamba taip. Kokios paminos arba pedalo nebuvo automobilyje Ford T? Keturi variantai. Jame nebuvo stabdžio, jame nebuvo sankabos, jame nebuvo akceleratoriaus arba liaudėje vadinamojo gazo, ar joje nebuvo atbulinės eigos paminos pedalo. Jūsų variantai. 5, 4, 3, 2, 1. Ačiū labai už jūsų atsakymus.
62 komandos kažkodėl tai manė, kad Ford Model T nebuvo atbulinės eigos, bet iš tikrųjų tik tai 14 komandų, vos 14 komandų atsakė teisingai. Tai, kad iš tikrųjų tame populiariausiame savo metu pasaulyje automobilyje Ford Model T nebuvo būtent akceleratoriaus gazo paminos. Skamba labai keistai, bet iš tikrųjų dėja tai faktas, va tik tai 14 komandų arba atspėjo, arba tiesiog žinojo teisingai. Na kągi, ir po šito klausimo kokia situacija. Taip, knygų žiūrkė pirmoj vietoj, antroj vietoj nežiniukė, trečioj vietoj Yellow Fish, į ketvirtąją vietą grįžta Vilis, na, o Darknis nukrenta į penktąją vietą. Beje, žiūriu, kaip sakoma, čatė, į kurį jūs gerbėmieji galite rašyti be abejo savo pastebėjimus, komentarus, replikas ir taip toliau. Matau porą replikų dėl mūsų žaidimo klausimų turinio, matau, kaip sakoma, korekcija. Tai, kad mažiausia pasaulyje federacija iš tikrųjų yra ne Šveicarija, o mažiausia yra Mikronezija. Noriu užakcentuoti vieną tokį dalyką. Mikronezija yra federacija tik tai pavadinimu, jeigu žinote to pasaulio, na, okeanijos, kaip sakoma, tą vat, visą geopolitinę padėtį, tai yra viso labo pavadinimas, tačiau toli gražu ne kažkoks tai susivienijimas ten kalbiniu arba gentiniu arba odos spalvos, tarkime, pagrindu. Va, na, taip, prie viso to, kaip ir, kaip sakoma, dar kimba ir replika, kad tai buvo, na, vėl klaidos, kaip ir su Lichtensteinu, apie ką, manau, irgi jau esame kalbėję. Na, ir taipogi matome irgi repliką tai, kad Škodos įkūrėjas ne Vaclavas arba Laurinas. Iš tikrųjų, na, žinot, buvo tokie vardai, bet jie buvo dviračius gaminančios kompanijos įkūrėjai, taip, jie buvo du. Ir ta kompanija vėliau persivertė į... Tarkime, jau sunkiosios pramonės, tarkime, gamyba kažką į tuos jau reikalus, iš kurių ir išsivystė automobilių gamyba. Šiaip tai tiesą sakant, Emilis Škoda, na, jis irgi galima sakyti, jis yra įkūrėjas tik tai, na, taip formaliai, kadangi tiesą sakant, jam gyvam esant kompanija nepagamino ne vieno automobilio, bet beje, pagamino tikrai nemažai patrankų kažką. Va, ir vat kolegos čia man irgi rodo kažkokią papildomą informaciją, kuri tiesiog iš esmės patvirtina tai, ką aš jums ir sakau. Du yra buvo Vaclavai, Laurin, taip, jie buvo, bet jie iš tikrųjų, kaip sakoma, jie įkūrė kompaniją, kurios pagrindų vėliau atsirado kompanija, kuri vadinosi Škoda. Ne, taip toliau. Tai va čia yra, kaip sakoma, esminis skirtumas kažką, gerbimieji kolegos kažką. Taip, žiūriu, Komorai irgi yra federacija, irgi rašo žmonės, irgi ta pati situacija kaip ir su Mikronezija. Taip, supraskite, tai kad jeigu, pavyzdžiui, šalies pavadinime yra, tarkim, žodžiai demokratinė arba ten liaudės, tai toli gražu nereiškia nei demokratinė, nei liaudės. Kaip ir pavadinimuose, pavyzdžiui, esantys žodžiai federacija, nebūtinai reiškia federacija tą mūsų va, dabartinę, tarkim, europietišką sampratą ir taip toliau. Taigi, jeigu kalbant apie realiai veikiančią, tarkime, ir susiformavusią geopolitinę federaciją, Šveicarija vis tiek savo plotų yra pati mažiausia pasaulyje. Taigi, bet kuriuo atveju, labai jums ačiū už komentarus ir replikas, tikrai, kaip sakoma, nesislėpiam ir jeigu matote kažkokias tai akivaizdžias akis badančias klaidas, rašykite mums ir mes būtinai tikrai visą tai spręsime dialogo formą. Nes, kaip žinia, mūsų tikslas yra, kaip sakoma, na, visiems turėti gerą laiką ir rasti kompromisiją. Ar ne? Taigi, važiuojame prie paskutiniojo mūsų žaidimo klausimo, kuris gali, kaip sakoma, pakeisti situaciją turnyriniai lenteliai ir klausimas skamba taip. Vokiečių kalboje šis žodis reiškia viduramžių monarcho sargybos arba aukšto pareigūno kareivis arba palidovas, bet šiuo žodžiu buvo pavadintas ir Vokietijoje gamintas automobilis. Atspėkitegi, koks tai automobilis, jūsų variantai. Ar tai Wartburgas, ar tai Trabantas, ar tai Horchas, ar tai Rheinmetallas? Penkios, keturios, trys, dvi, viena... Ačiū labai už jūsų atsakymus, 62 komandos, atspėjo visiškai teisingai, taip be abejo tai kalba apie Trabantą.
Pats žodis trabantas, tai yra tas žodis, kuriuo ir buvo pavadintas šitas automobilis, jis reiškia palydovas. Na, tokį pavadinimą jo gamintojai šitam kūriniui, šitam agregatui, jeigu taip galima pasakyti, suteikė pagerbdami 1957 metais paleistą pirmąjį dirbtinį žemės palydovą, kuri, kaip žinia, paleido Sovietų Sąjungą. Tai tas Trabantas buvo kultinis automobilis, gamintas nuo 57 iki pat 91 metų rytų Vokietijoje Cvikau mieste. Ir jis buvo eksportuojamas į visas komunistinio bloko šalis ir tai buvo automobilis, kurį iš tikrųjų galėjo sau leisti įsigyti, na, gerokai pataupęs darbininkų klasės atstovas. Su tokia intencija jis ir buvo sukurtas. Na, kaip ir patys matėte nuotraukoje, tai yra labai mažas automobilis, iš tikrųjų jisai yra iš principo labai lengvas, jį galėtų panešti netgi du stiprus suaugę vyrai, mat jo kėbulo gamybai buvo panaudota duroplasto medžiaga. Ir beje, kad ir kokie bebūtų blogi tie komunistai, bet būtent šitas Trabanto automobilis tapo pirmuoju pasaulyje pagamintu iš antrinių žaliavų. Ir išvystantis iki, beje, labai optimalaus greičio Ne savo greitį, tai yra 90 km per valandą, nes, kaip žinia, važiuojant būtent šituo greičiu, bet kuris automobilis vartoja mažiausiai degalų, o ir mažiausiai teršia savo aplinką. Taigi, ačiū jums visiems už atsakymus, kągi pasižiūrėkime į galutinę turnyrinę lentelę ir kokia joje padėtis. Taigi, po ketvirtojo šių metų žinau klubo žaidimo, Trečioje vietoje atsidūrė komanda Yellow Fish, atsakiusi 24 klausimus iš 28, antroje vietoje nežiniukė teisingai atsakiusi 26 klausimus iš 28, o pirmąją vietą užėmė knygų žiurkė. Taip pat atsakiusi 26 klausimus iš 28. Taigi primename, kad Yellow Fish komanda laimėjo vieną knygą, nežiniukė laimėjo dvi knygas, o knygų žiurkė laimėjo tris knygas, taigi su laimėtojais bus susiekta arba jūs patys galite parašyti mums elektroninio pašto adreso projektai eta.vg.lt. Kągi, labai jums ačiū už žaidimą, dar šiek tiek, kaip sakoma, matome, čiatė yra komentarų. Taip, klaida apie vieną klausimą iš Lietuvos istorijos, taip, Teramisu 69 rašo, dar klaida, jog mažosios Lietuvos turėtų būti lamatai, mažosios Lietuvos, o ne Žemaitijos lamatai. Tačiau, ne, iš tikrųjų, kaip sakoma, jeigu geriau pasižiūrėtumėte, kolega, aišku, kaip sakoma, už jūsų komentarą, ne, vis dėlto čia kalbama apie Žemaitiją. Mažoji Lietuva prasidėjo dar truputėlį toliau, kaip sakant, į, netgi sakyčiau, pietvakarius nuo lamatų. Va, nes tas pats Teramisu 69 taip pat rašo, nes Klaipėdos kraštas yra ne Žemaitija. Visiškai teisingai, bet vis dėlto dar kartą būkit geras, pasižiūrėkite ir pamatysite, kad tai yra vis dėlto Žemaitija. Taigi, Teramisu redaktorius rašo Rita Ricin, gal, taip ačiū žaidimą, taip, ir vėl tas pats Teramisu 69 rašo, bet Mikronezija sudaryta iš keturių valstijų, tai turėtų būti federacija. Ačiū labai, kad jūs būtent parašėte šitą žodį valstijų. Valstijos tai toli gražu dar nereiškia federacijos. Kažką gerbiamas ponė. Na, mes pavyzdžiui, Jungtinės Amerikos valstijos. Ne? Ar mes galime vadinti federacinę valstybę, ar ne? O štai pavyzdžiui, Rusija, kuri neturi ne vienos valstijos, mes jau vadiname federaciją. Kodėl? Nes sukūrimo pagrindai, nacionalinių pagrindų yra truputėlį kitokie kažką ir taip toliau. Na va, kažkas rašo, ate, labai ačiū už puikų laiką, papildytas žinių bagažas. Ir Teramisu vėl nerimsta ir sako, kad JAV yra federacija. Gal, bet klausykite, tikrai mes pasigilinsim, pasižiūrėsime tiksliai visą semantiką, ar ne, ir taip toliau, ir tikrai atsižvelgsime jūsų pastabas. Ačiū labai ačiū už aktyvų komentavimą ir dalyvavimą, tikrai tai atsižvelgsime, ir kiti ateinantys žaidimai bus dar, tarkime, tobulesni ir preciziškesni. Tik tai primenu, kad pasimatysime kitą trečiadienį, kito žaidimo žinovų klubo protų mūšio, pradžia 19 valandą. Kągi, ačiū visiems už dalyvavimą ir visiems gero vakaro ir laukime dar geresnių orų. Viso gero.